Tai sveiki atėję į spaudos konferenciją ir stebintys ją, jos transliaciją internete. Jūsų dėmesio tikisi liberalų sąjūdis, kuris nepaisant kelis mėnesius tebesitęsiančio, o pastaruoju metu ir sveiko proto ribas pramušinėjančio chaoso Seime, vis dėlto ryštasi atkreipti dėmesį į kitas aktualijas, mūsų galva svarbiausius dalykus, kurie lems, kaip kitąmet gyvens paprasti Lietuvos gyventojai ir verslas. Nes būtent rytoj Seime yra pristatomas 2020 metų biudžetas ir jį lydintis mokestiniai įstatymai. Ir liberalų sąjūdis be abejo turi savo nuomonę apie teikiamus projektus, taip pat galimas alternatyvas juos ir aptarsime šioje spaudos konferencijoje, kurioje dalyvauja liberalų sąjūdžio pirmininkė ir frakcijos Seime seniūnė Viktorija Čmilytė Nilsen, Simonas Gentvilas, Seimo aplinkos apsaugos komiteto vicepirmininkas ir liberalų sąjūdžio frakcijos narys, bei Martynas Nagevičius, Lietuvos atsinaujinančių išteklių energetikos konfederacijos prezidentas, liberalų sąjūdžio narys. O gairės mūsų aptarimui nubrėž liberalų sąjūdžio frakcijos Seime seniūnė, liberalų sąjūdžio pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Ačiū. Sveiki gyvi. Gerbiami konferencijos dalyviai. Šiandien su kolegomis jums pristatysime liberalų sąjūdžio frakcijos pasiūlymus 2020 metų biudžetui. Pradėsiu nuo pagrindinių principų, kuriais vadovavomės, ruošdami savo siūlymus. Visų pirma, atsižvelgėme į tai, koks yra pasaulinis kontekstas. Jau šiandien akivaizdu, kad pagrindinės mūsų eksporto rinkos stagnuoja, tai neišvengiamai atsiliepia šiandien, o 2020 metais jausis dar labiau. Taigi perdėtam optimizmui priežasčių šiandieną nėra. Liberalų įsitikinimu, ekonomikai lėtėjant, ypatingai svarbus yra du aspektai – pasitikėjimo valstybė didinimas ir valdžios sprendimų nuoseklumas. Manome, kad siekis gauti papildomų įplaukų į biudžetą paskutinės minutės mokestiniais pakeitimais yra nepateisinamas, nes nesukuria pasitikėjimo aplinkos tiek gyventojams, tiek verslui. Tokia praktika yra labai ydinga. Ir išanalizavę pateiktą biudžeto projektą ir valdančiųjų pasiūlymus jam, mes nepritarėme pasirinktam keliui. Akivaizdu, jis tik pablogins sąlygas dideliai daliai dirbančiųjų ir sukurs potencialiai pavojingą situaciją šalyje galimos recesijos akivaizdoje. Užuot efektyviau naudodami esamus resursus, valdantieji siūlo didinti mokesčius dirbantiesiems ir apkrauti dar didesnę naštą sveikos valstybės stuburą – vidurinėje klasė. Būtent vartotojai ir viduriniosios klasės atstovai sumokės siūlomų pakeitimų didžiausią kainą. Mūsų alternatyva – efektyvesnis valstybės lėšų panaudojimas, be kurio nebus gerovės, o visi pažadai liks tik lozungais. Šiandieną mes matome, kaip neleistinai yra ištaškomi resursai. Tiek milijonai dideliems projektams, tiek šimtai tūkstančių reprezentaciniams žaisliukams. Apie tai dažnai diskutuojama, tačiau sisteminių priemonių užkirsti tam kelią iki šiol nesiimama. Šešėlis Lietuvoje yra vis dar nepateisinamai didelis, o siūlomi mokesčiai tikėtina jį dar labiau padidins. Šiandien Lietuva yra trečia nuo galo Europos Sąjungoje pagal PVM atotrūkį. Ekspertų vertinimu vien iš PVM nesurinkama virš milijardo eurų per metus. Mes matome alternatyvą ir pagrindinė mūsų liberalų kryptis yra kurti galimybių Lietuvą. Galimybių Lietuva tai neribojimų ir ne pašalpų valstybė, o šalis, kurioje sąžiningai dirbti norintis žmonės, moka savo mokesčius ir tai yra visuotinai priimta. Tai yra valstybė, kurioje valdžia yra užsitarnavusi žmonių pasitikėjimą savo protingais, pasvertais ir suprantamais sprendimais. Liberalizmo požiūris socialinės įtampas ir atskirti gali įveikti ir socialinį teisingumą įgyvendinti neprievartinis nelygybės panaikinimas, o vienodų galimybių, vienodų startinių sąlygų užtikrinimas. Todėl mes, liberalai, šiandieną kalbame apie galimybių Lietuvą kaip apie esminį Lietuvos gerovės sąlygų kūrimą. Būtent dėl to negalime pritarti nenosekliems ir skubiems mokesčių pakeitimams. Mes sakome, kad būtina užtikrinti efektyvesnį mokesčių mokėjimą ir gebėjimą naudotis akivaizdžiais resursais, į kuriuos daugelį metų baksnoja valstybės kontrolė. Manome, kad užteks politinio darbo broką dangstyti skubiais mokesčių didinimais.
Ruošdami šiuos siūlymus, uždavėme savo paprastą klausimą. Ar yra alternatyva, reali alternatyva mokesčių didinimui ir būsimų problemų sprendimui? Mūsų atsakymas yra tikrai taip. Liberalų alternatyvas detaliau pristatys mano kolegos Simonas Gentvilas ir Martynas Nagevičius. Perdodu žodį Simonui. Labadiena. Nuo to, ko Viktorija baigė, norėtųsi pradėti. Mes, liberalų sąjūdis, norime būti ta alternatyva Seime, kuri pasakys, kad valstybė, iždo tvarkytojai, finansų ministerija visų pirma turi 3 kartus pasižiūrėti į veidrodį ir paklausti, ar valstybės lėšos leidžiamos efektyviai, ar jų tikrai nėra perteklinių. Antrasis namų darbas yra dar kartą pažiūrėti veidrodį ir paklausti, ar bet koks pasiūlymas neišauks didesnio šešėlio, nes ir taip gyvename su chronišku šešėliu šitoje valstybėje. Ir tik tuo met galima svarstyti apie mokestinius pasiūlymus. Todėl liberalai pastarąjį mėnesį kartu su mokestiniais ekspertais bandėm žiūrėti į valstybės išlaidas ir praeitą savaitę įregistravus biudžeto projektą ir mokestinius pasiūlymus, kurie jau yra aptarinėjami viešumoje. Norėjome pasidalinti savo konkrečiom įžvalgom, kurios bus registruotos artimiausia šią savaitę iš tikrųjų vyriausybės projektams ir kaip atskiri įstatymų projektai. Kaip liberalai, visų pirma, mes matome šitą 2020 metų biudžeto projektą, visų pirma, kaip mokesčių reformos reformą. Ir tai yra nenuosekli ir nevalstybiška pozicija ir taip inertiškame ir nestabiliame pasaulyje. Rodos, kad politinės intrigos perėjo ir į mokestinius pasiūlymus, kas iš viso sujautė kiekvieno paskolą paėmusio asmens biudžeto planavimą arba įmonės darnę ir planingą veiklą. Mes taipogi matome biudžetą kaip milijardo milijonui pažado atsisakymą, nes šiuo biudžetu ir jo pakeitimais valdantieji paima dalį pažadų vos 9 mėnesiai po jų pažadėjimo. Tai yra visų pirma NPD. Didinimo sulėtėjimas. Ir šitas biudžetas yra pirmą kartą nutaikytas į viduriniosios klasės apmokestinimą. Mes kaip liberalai tikime, kad su mažesniais mokesčiais galima surinkti salginai didesnę ir perskaityti didesnę dalį ekonomikos. Tai byloja faktas, kad iki 2008 metų mes turėjom nominaliai mažesnius mokesčių tarifus, bet perskaitydavom didesnę ekonomikos dalį per biudžetą, negu dabar turėdami aukštesnius mokesčius ir turėdami mažesnį perskirstymą. Taipogi mes nelinkę įvedinėti naujų mokesčių ir nekelti senųjų vos 2 mėnesiai prieš jų įsigaliojimą. Mes taipogi norim pasakyti, kad Lietuva chroniškai kenčia nuo mokesčių mokėtojų atskirties nuo mokesčių sistemos, nes pats mokesčių administratorius vėl pradėjo agresyviau surinkinėti mokesčius, o neskatindamas solidarumo idėjos, kad mokesčiai yra kažkas, ką mes mokame mūsų bendroms išlaidoms padengti valstybėje. Tai vėl nueita nuo vakarietiško mokesčių mokėtojų rinkimo. Ir mes matome, kad iš esmės valstybė galėtų jau šiandien persižiūrėjusi savo išlaidą sutaupyti bent pusę milijardo eurų šiandieninėme biudžete. Tai pirmasis dalykas, kurį mes planuojam registruoti šią savaitę, tai yra teisėkūros pagrindų įstatymo pakeitimą, kad mokesčių įstatymai negali būti keičiami kartu su biudžetu ir būtų panaikinta šita išimtis. Ir mokesčiai galėtų būti įvedinėjami tik 6 mėnesiai prieš jų įsigaliojimą. Vakarietiškose valstybėse, toj pačioje Olandijoje, į kur bėga dažnas mūsų mokesčių lietaus išsigandęs arba pokyčių išsigandęs verslas, Olandijoje yra viena stabiliausių sistemų. Dėl to žmonės sutinka kartais mokėti ir didesnius mokesčius, bet žinoti apie jų perspektyvą. Man atrodo, šitas pasiūlymas yra tam, kad valstybė žmonės pasitikėtų, kad sąlygos šitoje valstybėje nesikeistų. Pirmasis darbas, kurį liberalai kviečia atlikti finansų ministerijai ir valdantiesiems, tai peržiūrėti išlaidų eilutes ir paieškoti tų 500 milijonų, kurie yra milžiniškas skaičius, lyginant su prezidento pasiūlymais ar valdančiųjų pasiūlymais, kurie liečia vos
keliasdešimt kartais nuo 80 milijonų eurų, jeigu įskaičiuosime bankų ir prekybos centrų apyvartos mokestį. Valstybė savo išlaidomis iš tikrųjų yra gyvena komforto laikotarpį, puikmetį, ir mes matome, kad iš tikrųjų galime peržiūrėti ir lengvai sutaupyti jau šiame biudžete numatytą keletą konkrečių priemonių, kas visada liberalų programoje buvo, įvedant konkurenciją vidaus sandoriuose ir taip sutaupant bent 10% konkurenciniu būdu perkamų paslaugų. Prisiminkime, pavyzdžiui, vien kelių valstybinė įmonė kelių priežiūra, kuri dabar monopolizavo visą kelių priežiūros tinklą ir iš tikrųjų toliau tęsiama vidaus sandorių pirkimu kelių priežiūros konkursai. Tai yra vienos įmonės atliekami beveik 100 milijonų verti konkursai per metus. Valstybės turtas, valstybės kontrolės audito ataskaitose, kurios darytos su tais pačiais 2018 metais, kalba apie tai, kad 16% turto atiduota neatlygintinai, 4% turto yra perteklinio. Tai vien peržiūrėjus šitus dalykus, tai sutaupimai yra ne vieno milijoninio skaitmens, bet gali būti mūsų vertimui 10% nuo 180 milijonų eurų kasmetinio įvertimo. Taipogi reikia paliesti ir platesnės biudžete siūlomas eilutes, tokie kaip vaiko pinigai, kurie yra dalinami ir vien jų padidinimui kitais metais skiriama 149 papildomi milijonai. Koks jų efektyvumas, ar reikia juos iš tikrųjų dalinti ir tiems, kurie nėra skurdo riboje, kurie nepatiria skurdo ir kurių galbūt pajamos ir turtas leidžia vaikais pasirūpinti, ir šitos pinigus mes nukreiptumėm į galimybių Lietuvą, o ne į iš tikrųjų tą patriarchalinę tokią Lietuvą, kuri tik tai perskirsto. Ir žymiai daugiau smulkesnių priemonių, kurios tik parodo, kad kartais politiniai sprendimai labai daug kainuoja, tokie kaip valstybinės įmonės Lietuvos paštas nusamdymas pensijų išdalinimui, kuris akivaizdžiai kainuoja milijonų eurų daugiau sodrai negu privačios paslaugos, arba ministerijos perkelimas į Kauną buvo skaičiuojama ir tik paskutinę minutę nepasirašyta sutartis dėl milijonų eurų kainuojančio turto kasmetinių išlaidų padidėjimas. Tai tokios priemonės, o jų yra žymiai daugiau, ir valstybės kontrolė kiekvienais metais baksnoja į neišnaudotas fiksuotų programų lėšas, mes galime jau šiandien kritiškai peržiūrėti ir sumažinti. Daliai šitų priemonių mes teiksime pasiūlymus biudžeto išlaidų eilutai. Ko mes norime iš valstybės, prieš kalbėdami apie mokestinius pakeitimus, tai yra visų pirma įvertinti chronišką šešėlį, kuris egzistuoja mūsų valstybėje. Jis kenkia visų pirma legaliai mokesčius mokančioms įmonėms, kurios konkuruoja su šešėlyje esančiomis įmonėmis tiek statybų versle, tiek auto remonto paslaugose, tiek kitose sektoriuose. Ir tai yra ir solidarumo klausimas, nes dalis Lietuvos gyventojų nemokantis gyventojų pajamų mokesčio po to atėjus pensiniam amžiuje beldžiasi iš tikrųjų į tuos, kurie visą gyvenimą mokėjo mokesčius ir prašo didinti tą pačią bazinę pensiją, kuri iš tikrųjų yra skurdo ribos lygmenyje. Ir mes privalome užtikrinti, kad visuomenė maksimaliai solidariai prisideda ir maksimalus įmanomas šešėlis būtų panaikintas. Štai keletas skaičių, kurie tik iliustruoja, kiek mes esame po 30 metų Lietuvos, nepriklausomos Lietuvos finansinio planavimo pratę prie mokestinio šešėlio. Eurostatas vertina, kad Lietuva yra trečia nuo galo pagal PVM atotrūkį, kuris yra 25% planuotinų arba potencialių PVM pajamų yra nesurenkama. Mes kaimyninė valstybė Estija padariusi stipriai pažangias inovacijas mokesčio administravime turi tik 7% PVM atotrūkį. Jeigu mes pasivytumėm Europos Sąjungos vidurkį, potencialios PVM pajamos mūsų ižde būtų tarp 500-700 milijonų eurų. Darbo rinkos šešėlis yra 23%. Jisai yra milžiniškas, jisai įneša nesaugumą daugeliui darbuotojų ir jį būtina kiek įmanoma naikinti.
vien statybų sektorius, pavyzdžiui, iliustratyvus yra, nes jisai labai artimas kiekvienam dirbančiajam. Pernai 12% Lietuvos dirbančiųjų statybos sektoriuje uždirbo mažesnę negu minimalią algą. Šiemet pirmąjį ketvirtį statybų sektoriaus vidutinis atlyginimas buvo 16% mažesnis negu šalies vidurkis. Tai kalba apie milžinišką šešėlį, kuris yra statybininkų kortelės iniciatyva registruota mano ir kolegų praeitą savaitę, tikiuosi, užkirs dalį šito šešėlio. Akcizai, atrodo, irgi yra neišgydoma liga ir vis didesnis sveikatingumo vajus veda link to, kad keliame akcizus nuolatos ir jie sukuria mūsų akcizo netektis apie 54 milijonus eurų per metus. Šešėlinė rinka Lietuvoje yra tabako sektoriuje, tabako prekių prekyboje 19%. Tai yra, galima net ir šmaikščiai pasakyti, kad kas septinta Lietuvoje surūkoma cigaretė yra pagaminta gardinė. Visos nesurenkamo, arba jeigu mes surinktumėm ES vidurkį prilykstančias PVM, GPM, akcizo pajamas, ir šešėlis būtų ES vidurkio tarp šalių, tai mūsų mokestinės potencialios pajamos jau šiandien, netelint mokesčių, būtų apie 1 milijardą eurų. Sunku skaičiuoti, nes labai sunku apskaičiuoti, kokiam sektoriui, kokių darbuotojų yra šitie skaičiai. Kokias pajamas gaunančių darbuotojų pajamos neapskaitančios. Ką mes siūlome? Mes siūlome ne mokesčius didinti, o mokesčius mažinti. Ir visų pirma laikytis vyriausybės pažado didinti NPD taip, kaip numatyta, nes tai yra skurdžiausi Lietuvos gyventojai. Ir kai mes kalbame apie 1 milijardą milijonų suteikimą, tai visų pirma NPD padidinimas motivuoja žmonės dirbti, nes jie moka vis mažiau mokesčių ir tai yra mažiausiai uždirbančios šeimos. Ir valdančiųjų pasiūlymas, Valiaus Ąžuolo pasiūlymas registruotas prieš 2 savaičių, sako, kad ne, šitie žmonės visgi per 2 metus turės papildomai sumokėti valstybei 360 eurų. Mes kaip liberalai tikime, kaip ir Viktorija sako, kad dirbantis žmogus yra savarankiškas pasirūpinti savimi ir NPD didinimas atspindi ir liberalią politiką, ir lygi šiol valdančiųjų duotus pažadus. Mes matome, kad GPM neproporcingas didinimas daugiau uždirbantiems veda prie to, kad į Lietuvą neatvažiuoja talentingi pasaulio piliečiai, gabūs emigrantai, todėl mes siūlome naikinti progresinį 27% mokestį, kuris dabar jau valdančiųjų planuose virsta į 32% ir palikti esamą 20% GPM tarifą, nes Lietuvos mokestinė sistema, pritaikant NPD, jau yra progresinė dėl įvairių priežasčių ir daugiausiai uždirbantis saliginai sumoka ir daugiau mokesčių tikrai. Mes, einant prie pridėtinės vertės mokesčio, mes matome, kad smulkus vidutinis verslas, jisai kredituoja valstybę ir dažnai apsiema riziką, todėl ypač pradedančios įmonės, kurios nepasiekė ypatingai didelių apyvartų, turėtų būti atleistos nuo PVM rizikos apmokėjimo. Ir mes siūlome įmonėms su apyvarta iki 2 milijonų taikyti pinigų apskaitimo principą. Tai reiškia, kad prievolė mokėti PVM iškyla tokioms įmonėms ne tada, kai į sąskaitą yra išrašoma, bet tada, kai gaunami pinigai. Ir ypač kalbant apie didžiuosius mūsų rinkos per prekybos sektoriuje dalyvius, tai jie reikalauja ypač ilgų atsiskaitimo terminų ir smulkus prekybininkai, kurie nori įeiti su savimi, dažnai turi laukti 5-6 mėnesių tam, kad gautų apmokėjimą, tai toks pasiūlymas dažnai padėtų smulkiam vidutiniam verslui. Atsiprašau, gal aš kalbėjau apie šitą skaidrę, nors nepasižiūrėjau. Mes principingai siūlėme 4 metus iš eilės PVM mažinti iki 18%. Tačiau matom, kad Seime nesulaukė šitas
šauksmas ir siūlymas nei valdančiųjų, nei konservatorių, kurie buvo kartu su mumis valdančiojo daugumoje 2008 metais, kai kilo krizė ir tuomet buvo PVM mokestis padidintas iki 21 kaip laikinas padidinimas. Mes manom, kad reikia jį mažinti, PVM atotrukis kalba už save, kad PVM nesurenkama beveik ketvirtadalis ir gyventojų pajamų PVM mažinimas atspindi ir kitą dalyką, kad iš esmės mes turime kalbėti apie, kad mes esame maža valstybė su maža rinka, todėl jeigu norime konkuruoti su stambesne Lenkijos rinka, tai neturime išskirtiniam maisto produktam ar kažkam taikyti, bet patys būti labiau įperkami. Ir PVM mažinimas yra žingsnis į tai ir vienas iš kertinių argumentų, kodėl mes visgi liekame prie PVM sumažinimo siūlymo, yra tas, kad PVM yra vienas pagrindinių valstybės pajamų šaltinis. Ir valstybė turi susiprasti, kad ji privalo persižiūrėti savo išlaidas ir šešėlinės ekonomikos principus. Mes norime bakstelti valstybei, kad valstybė ir mokesčių inspekcija pradėtų rimtai žiūrėti į PVM nesurenkamumą ir kažkokia šoko terapija turi įvykti. Tai PVM mažinimas atspindi nuoseklų mūsų liberalų siūlymą ir kvietimą vyriausybei peržiūrėti iš esmės šešėlį esantį PVM nesurenkimą ir savo išlaidas. Pelno mokestį mes siūlom išlaikyti, kad reinvestuojamam pelno mokesčiui lieka nulinio mokesčio lengvata. Jinai ypač reikalinga tam, kad mūsų darbuotojai dirbtų su naujausia technika, kad mūsų darbuotojų našumas padidėtų. Ir kalbant apie didžiuosius mokesčius, mes stojame čia ir kalbame dabar apie mažesnius mokesčius, kurių lietus užpuolė dabar ateinančią savaitę, jau rytoj bus pristatyta Seime. Mes siūlom juos perorientuoti ir įdarbinti juos stipresniai savivaldai Lietuvoje sukurti ir mokesčių mokėtojų solidarumui sukurti su valstybe. Visų pirma, siūlome pelno mokestį, kuris yra surenkamas kiekvienais metais ir įskaičiuojamas į valstybės biudžetą, 10% skirti ir pervesti į savivaldybių biudžetus. Kodėl? Tai lemtų miestų merų, miestų tarybų, miestų savivaldybių administracijų suinteresuotumą ne tik tai darbo vietomis, bet ir įmonių ilgalaikių gerbūvių ir gerovę jų savivaldybėse. Tai lemtų geresnės verslo sąlygas ir savivaldybės tarnautojų domėjimas ilgalaikę įmonių padėtimi. Tai tikime, kad suminis skaičius, paskatinant savivaldybių suinteresuotumą pelno mokesčio mokėjimo, galėtų ir išaugti ilgainiui. Gyventojų pajamų mokesčio paskirstime mes siūlome inovaciją, kuri sukels labai didelį budrumą savivaldybės tarp įvairių savivaldybių asignavimo valdytojų. Mes siūlome papildomus 3% gyventojų pajamų mokesčio leisti patiems gyventojams apsispręsti, kur jie nori paskirti, kuriai savivaldybės kuruojamai sričiai būtų skiriami. Lygi šiol gyventojai galėjo paskirstyti 1,2% nevyriausybinėms organizacijoms ir biudžetinėms organizacijoms. Čia mes siūlome 1,2% palikti tik nevyriausybiniam sektoriui. Tuo tarpu 0,6% yra skiriama partijoms arba profsąjungoms. Tai 3% yra labai reikšminga suma ir gyventojai kasmet deklaruodami galėtų skirti savivaldybės konkrečiai paslaugai suteikti. Tai skatintų pačių savivaldybės įstaigų didesnį pasiekiamumą ir komunikavimą su gyventojais ir pačių gyventojų didesnį lojalumą mokėti mokesčius, žinant, kad jie nueina tiesiai į jų savivaldybės arba mokyklas. Nekilnojamo turto srityje valdantieji mažina kartelę, kuri vadinama prabanga, ir nekilnojamo turto mokestis eina link to, kad taps visuotiniu.
Tradiciškai nekilnojamo turto mokestis yra savivaldybių mokestis, todėl mes siūlome įskaityti jį į savivaldybių biudžetą ir leisti pačioms savivaldybių taryboms nustatyti, kas yra prabangus turtas arba nuo kurios kartelės prasideda mokėjimai, kokiais tarifais jis yra apmokestinama, nes skirtinga savivaldybė turi skirtingus poreikius ir bendraudama su visuomenė, su savo gyventojais turi apsispręsti, kaip jie kuria savo mokesčių sistemą ir kam šitie mokesčių pinigai bus panaudojami. Taipogi mes matome, kad valdantieji žengia link to, kad iš esmės apmokestina vidurinėje klasę ir jos turinti nekilnojamą į turtą, automobilius, kas yra nu, irgi neišvengiamybė, tačiau pasilieka išimtis žemės ūkiui. Mes siūlome naikinti žemės ūkio nekilnojamo turto apmokestinimo išimtį ir siūlome savivaldybėms apsispręsti dėl tokio turto apmokestinimo arba neapmokestinimo. Tiek mano dalies, kviesčiau papildyti mane Martynai, ačiū. Sveiki, mes matome, kad pastaruoju metu pasipylė siūlymai aplinkosauginiam mokesčiams, ypač CO2 apmokestinimas ir taršių automobilių apmokestinimas, ūkininkų dizelio akcizo lengvatos naikinimas. Iš esmės vyriausybę galima suprasti, nes Lietuva turi tam tikrus įsipareigojimus prieš Europos Sąjungą ir sakykime, įsipareigojimas sumažinti CO2 ir kitų šiltnamio dujų išmetimus lyginant su 2005 metais visose sektoriuose nepatenkančiose į apyvartinių trašos leidimų prekybos sektorių yra 9% Lietuvos, o jeigu pasižiūrėjus paskutinių metų, tai pas mus Lietuvoje nemažėja ta tarša, o auga. Ir dabar yra plus 20, ne minus 9, ne link minus kažkur tai tą pusę, bet plus 25% lyginant su 2005 metais. Natūralu, kad yra ateina tokie siūlymai, kaip suvaldyti tą taršos augimą. Bet kita vertus, liberalai čia nais mato, kad suprasdami tą tikslą, vis dėlto tie mokesčiai jie neturėtų tapti tiesiog priemonę susirinkti papildomam biudžeto pajamom, kaip pagrindinė tų mokesčių funkcija. Vis dėlto, ko mums reikėtų siekti, tai mums reikėtų siekti ne biudžetą pildyti, o mums reikėtų siekti taršą mažinti. Tai mes čia pateikėm kelis pasiūlymus nuo liberalų, kaip galima būtų pakeisti tą trajektoriją taršos didinimo, kas yra tikrai svarbu ir ko reikia daryti, kaip galima būtų pakeisti. Tai vienas iš mūsų variantų tai yra įvesti juridiniam asmenim galimybę daryti atskaitimus PVM įsigijant elektromobilius. Tai reiškia, skirtingai nuo kitų lengvų automobilių, verslui įsigijant elektromobilius PVM, sumokėtas PVM galėtų būti traukiamas į išlaidas ir tokiu būdu būtų paskatinamas įmonės investuoti į elektromobilius. Antras dalykas, kalbama apie lengvatą ūkininkų, reiškia, mokėjimo lengvatą akcizo už dizelinį kūrą, tai vėlgi, jeigu mes priimam prielaidą, kad mums tikslas yra ne kad tiesiog ūkininkus nubausti, o tikslas yra, kad ūkininkai mažiau naudotų dizelį, efektyviau naudotų savo techniką, tai mes siūlome kitą variantą. Tai yra galimybė ūkininkam, kurie neišnaudoja to vadinamo žalio dizelio kvotos, ir jos naudoja mažiau, negu jiems nustatyta, jiems tiesiog padidinti tą neišnaudotą dalimį asignavimus ir gražinti tuos pinigus. Iš principo, biudžetui tai niekas nesikeistų, tiesiog ūkininkai, atsirastų ūkininkam motyvas to žalio dizelio naudoti kaip galima mažiau. Ir aš esu tikras, kad to dizelio suvartojimas žemės ūkyje tokiu būdu pradėtų mažėti, nes jo mažinimu taptų suinteresuoti patys ūkininkai. Nu, ir pats, sakykime, garsiausias visų, reiškia dabartinės tas įstatymo projektas, apie kurį daugiausiai išnekama, tai yra automobilių mokestis ir mes žiūrime tai pakankamai kritiškai, kadangi siūlomas
vyriausybės siūlomas automobilio apmokestinimo mokestis iš esmės nesprendžia pačios taršos mažinimo problemos. Tai yra apmokestinimas automobilio pirkimo pardavimo sandorio, o ne automobilio taršos. Ir čia yra kelios problemos. Tai pirmas dalykas, tai neparduodant ir neperkant automobilio, tai ta tarša, ta prasme, mokesčio jokio niekas nemoka, tai iš esmės netgi skatina automobilių savininkus, taršių automobilių savininkus jo nepardavinėti to automobilio, kadangi žino, kad jį sunkiau bus parduoti, nes jis bus apmokestintas naujam pirkėjui, o jį tiesiog naudoti tą taršų automobilį kiek galima ilgiau ir tokiu būdu ta tarša netgi gali būti tas lėtėjimas taršos nesulėtėti. Tai yra taršos skatinimo gaunasi mokestis. Ir kitas dalykas, tai yra nu, tiesiog pats mokesčio principas, dabartinis siūlomas, jisai vienodai apmokestina ir įsigijama automobilį, kuris yra daug eksploatuojamas, ir įsigijama automobilį, kuris yra mažai eksploatuojamas. Tai reiškia, praktiškai jau kai tu sumoki vieną kartą įsigijimo tą taršos mokestį, tai tokiu būdu tau nebėra jokio motyvo taupyti ten tą dizelį ar benziną ir gali važinėti kiek tik tai nori, taršos mokestis nuo to nepasikeis. Čia yra trūkumas šito siūlomo vyriausybės modelio ir dėl to mes siūlome alternatyvą, tai mes siūlome įkainoti CO2, visuotinai CO2 išmetimus visose ūkio sektoriuose. Tai neturėtų būti daroma per savaitę, per dvi, tai tam būtų numatomas tam tikras laikas. Reiškia, kad vis žmonės, fiziniai asmenys ir verslas turėtų galimybę tam prisitaikyti. Reikia suprasti, kad jeigu verslas ir žmonės žinos, kad CO2 turės kainą tam tikrą, sakykime, už 2 ar už 3 metų, ir tai būtų įtvirtinta įstatyme, tai jisai tiek verslas, tiek žmonės tuos sprendimus, kurie ateityje mažins taršą, priminės šiandien. Tai reiškia, jau tas pats įstatymo priėmimas, netgi nekeičiant mokesčio, jisai paskatins, sakykim, tą, kuris galbūt svarsto, ar prisijungti prie gamtinių dujų, ar statyti anglinį katilą, ar statyti šilumos siurblį, tai investuoti į švaresnę technologiją. Tas, kuris svarsto, ar įsigyti taršesnį automobilį ar mažiau taršų, jisai priimtų dabar sprendimą šiandien, net nelaukiant įstatymą, įsigyti mažiau taršų automobilį. Kas tai yra CO2 mokesčio kaina? Tai iš esmės yra CO2 kaina. Tai yra iš esmės yra vokiškas modelis, siūlomas dabar Vokietijoje. Praeitą mėnesį vyriausybė Vokietijoje priėmė tą sprendimą pereiti į tokį modelį, ką mes siūlome pereiti greičiau Lietuvoje. Tai reiškia, iš esmės valstybė parduoda tiek leidimų teršti, leidimų išmesti CO2, koks yra valstybės tikslas, kad tie išmetimai būtų, kad jie mažėtų. Tai reiškia, kad kiekvienas degalų tiekėjas, kiekvienas, sakykime, savartynas, kiekvienas stambus ūkininkas, aiškiai, visi tie, kas išmeta CO2 ir kitas šiltnamio efektą sukeliančias dujas, jie turėtų įsigyti rinkoje tokį taršos leidimų kiekį, kiek jisai realiai teršia. Ir taršos leidimų kiekis nusistatytų rinkoje. Tai reiškia, iš esmės, jeigu tarša mažėtų ir paklausa taršos mažėtų, lyginant su pasiūla, su valstybės išduodamo taršos leidimais kiekiu, tai reiškia, taršos kaina, jinai mažėtų savaime ir nu, tiesiog pasiūla viršytų paklausą ir taršos kaina būtų nulis, jeigu toks geras variantas išeitų. Jeigu tarša toliau auks, tai reiškia, taršos leidimų kaina dėl paklausos augimo jinai užauktų ir taršos leidimų kaina būtų didelė ir tai dar labiau motyvuotų, dar labiau imtis priemonių mažinti tą taršą. Tai iš esmės rinkos mechanizmas, kuris įtakotų rinkos dalyvių elgesi daugiau arba mažiau mažinti taršą. Tai čia prieš 2 savaitės buvo Tarptautinio valiutos fondo įvertinimas, ataskaita, kurią Tarptautinis valiutos fondas įvertino, kad pasaulinė taršos CO2 kaina turėtų būti mažiausiai $75 už toną išmetamo CO2, tam, kad pasaulis įvykdytų Paryžiaus susitarimus. Tai reiškia, kad CO2 išmetimai sumažėtų tiek, kad temperatūra klimato nepakiltų daugiau negu 2 laipsniais.
Tai natūralu, kad taip turėtų būti, tiesiog tai neturėtų būti priemonė biudžetui pildyti, tai turėtų būti tiesiog pagrindinės funkcija, to turėtų būti motivacija verslui žmonėm elgtis taip, kad CO2 išmetimai ir kita tarša mažėtų. Tai toks yra liberalų pasiūlymas ir aš manau, kad Lietuva čia šitoje vietoje gali būti tikrai greičiau įgyvendinti tą planą, net negu Vokietija, kadangi mes esam maža šalis, greitai galinti pasikeisti ir greitai įgyvendinti naujas modernias skatinimo schemas, neįvedinėjant naujų mokesčių. Ačiū. Kągi, labai išsamiai liberalų sąjūdis pristatė savo biudžetą ir aptarė, kaip tas biudžetas turėtų atrodyti liberalų požiūrį. Dėkui visiems uždėmesi, tikimės jo sulaukti ir ateityje.